Karų instrumentalizavimas. Bet kuris karas vyksta strategiškai. Pati tobuliausia strategija - nepastebima manipuliacija priešų, kad šis žingsnis po žingsnio susinaikintų pats ir galbūt pirmiausiai įsikastų savo duobę. Bet juk niekas nebus toks kvailas. Čia būtų galima paprieštarauti. Bet palaukite, nespręskite taip greitai. Veikiant kvalifikuotiems karo ekspertams dėja bus, nes šiuolaikiniai karo kurstytojai žino instrumentalizavimo taktiką. Kitaip tariant, iš paskelbto priešo tikslingai kalamas instrumentas jo paties rankoms. Nuo senų laikų taip strategiškai manipuliuojama ištisomis tautomis, kad jos klaidingų, nukreipiančių manevrų dėka nepastebimai susinaikintų pačios. Be to, su didžiuliu užsidegimu ir atsidavimu, kas tiesiog kelia nuostabą ir dar savo lėšomis. Ši instrumentalizacija vyksta visų akise, tačiau tik nedaugelis atpažįsta šį tamsų žaidimą. Kad ateityje tai pasikeistų, paaiškinsime šį principą Libijos pavyzdžių, o jis visada yra toks pats. Iš esmės, mes nustatėme, kad Libija jo strateginiams agresoriams iš pat pradžių pasitarnavo tik kaip praėjimas bei meistriškas dėmesio nuo svarbesnių tikslų nukreipimas. Bet kasgi tie agresoriai ir kas jiems svarbiausia, jei ne pirmoje vietoje pati Libija? Agresoriai yra globalūs strategai. Jų tikslas iš pradžių Europa, o paskui ir visas pasaulis. Velniškai įgudusiai jie žaidžia savo globalius karo žaidimus, siekdami pasaulinio viešpatavimo. Šiuo metu patys stipriausių jų instrumentai yra JAV kariuomenė ir NATO. Tačiau ir jais pasinaudojama kaip pagalbininkai su didžiuliu užsidegimu venčiai savo virvę. Kol kas jie savo darbą atlieka puikiai, nes patys dar nekaba ant tos virvės, kaip to tikisi jų lėlininkai. Tačiau ir jų laukia toks pat likimas, kaip ir ankstesnių, reguliariai rengiamų, atitarnavusių samdytų teroristinių būrių. Kitas veiksmų pavyzdys tai yra vienas iš nedaugelio aktualių pavyzdžių. Juos galima pritaikyti visoms praėjusių dešimtmečių vakarų karinėms intervencijoms ir daugeliu atveju su absoliučiai vienoda įvykių eiga. Šiuo metu JAV imperialistai labai panašus į nepaprastai įgudusių žaidimo malūnas dalyvius. Jų taktika nenuspėjama, metodai klastingi, nes kiekvienas jų ėjimas daromas pagal strateginį dėsnį, tiksliai numatyti mažiausiai 3 ėjimus į priekį. Paaiškinsiu. Žaidimo malūnas tikslas yra tas, kad taip vadinamų malūnų susidarimo pagalba žaidėjas kiekvieną kartą stengiasi sustatyti 3 savo šaškes į vieną eilę. Jei tai pavyksta, priešininkas praranda vieną savo šaškę. Kaip žaidžiant šachmatais, patyrę žaidėjas naudoja gudrią taktiką. Jis tyčia suklaidina savo varžovą, iš anksto suplanuotais ėjimais ir įvilioja į spastus. O naivuolį jis net instrumentalizuoja. Taip, kad pagal galimybės, kaip galima greičiau pasiektų pergalę. Kadangi jis iš anksto apgalvoja mažiausiai 3 ėjimus, tai jam pavyksta. Šie globalaus masto žaidėjai Libijoje dar kartą sugebėjo pasiekti vieną ir tą patį tikslą. Visiškas Europos susilpninimas ir viso neamerikoniškojo pasaulio destabilizavimas. Netrukus mes aiškiau pamatysime, kad nuo pat pirmo strateginio žingsnio tai užfiksuota kaip tikslas, kurio mūsų dienomis buvo siekiama žlugdant šalis arabų pavasariu, kad jos bet kokiomis aplinkybėmis negalėtų išsilaikyti pačios. Taip pat ir pabėgėlių srautas, milijonai, daug milijonų žmonių bėgančių į Europą, kurie taps valstybinių sienų atidarimo priežastimi. Dėl to Europa lėtai, bet neatsiektinai grimsta į vis labiau augančių socialinių, ekonominių, politinių bei religinių problemų liūną.
Strateginis viso šito tikslas - visiškas palūžimas bei paklusnus globalinių lėrininkų naujosios pasaulio tvarkos priėmimas. Be tokio sąmoningo orkestruojamo chaoso tautinės Europos valstybės, kaip ir palyginus klestinčios Afrikos šalis prieš arabų pavasarį, to jokių būdų nepadarytų. Lygiaverčiais, pirmais keturiais strateginiai žaidimo malūno sėjimais, JAV imperialistai susikūrė savo neišvengimo privalumą, kuris jau šiandien, praėjus keturiems metams po Kadafio nuvertimo, globalistams užtikrino pergalingą struktūrą, tai yra visišką globalistų pranašumą. Pirmasis strateginis JAV vyriausybės ėjimas vadinamas įsiveržimu į Libiją, kuris siejamas su vienerių metų laikotarpiu prieš Obamos valdymo pradžią 2009 metais. Po leidimo Kadafijui kaip Afrikos Sąjungos atstovui dalyvauti didžiojo aštuoneto viršūnės susitikime 2009 metais Lakvilyje sutariama sąžiningo dialogo derybose dėl naftos ir dujų perspektyva, globalus malūno žaidėjas to jau pat pastatė savo šaškę į strategiškai idealų žaidimo lentos kampą. Pasaulis pirmą kartą patikėjo, kad Obamos valdymo laikotarpiu dėl Libijos ir JAV santykių galės atsidūsti lengviau. Nes Ronaldo Reigano laikais santykiai buvo itin įtempti. Jis Kadafį vadino pasiutusiu artimųjų rytų šunimi. Tačiau slapta nuo tarptautinės bendruomenės, JAV vyriausybė jau prieš metus turėjo ryšių su tam tikrais asmenimis iš Kadafio vyriausybės. Ir slapta vedė derybas dėl privalumų, nuvertus Kadafį. 2008 m. Liepos 8 dieną WikiLeaks paskelbė skubų pranešimą, įrodantį JAV pasiuntinybės ryšį su Shukri Ghanimu, kurį Kadafis paskyrė ministru pirmininku bei naftos pramonės ministru. Šiame pranešime kalbama, kad JAV pasiuntinybė keitėsi informaciją su Ghanimo tarpininkais apie tai, neva Libijoje nebus jokių ekonominių ar politinių reformų, kol Gaddafis nebus miręs. Nieko neįtariančios Europos tautos bei MIP šio pirmoji ėjimu buvo sąmoningai apgautos ir instrumentalizuotos. Visos MIP, visi politikai bei piliečiai po visą pasaulį išplatinę vaizdą su žymioji Obamos ir Kadafio rankų paspaudimu pasitarnavo strateginiam JAV režimui ir patvirtino jo nukreipiantį manevrą. Taip Europos tautos, būdamos naivaus žaidėjo vaidmenyje, nemastydamos išdėstė savo šaškes kažkur žaidimo lentos viduryje. Apibendrinsime. Nuo pat pradžių nesocialinės, politinės, ekonominės ar religinės permainos Afrikoje ir net ne nafta buvo tikraja priežastimi. Tai, ką žino šiuolaikinė geologija, Amerikos karo kursitojai žino jau seniai. Įtakingi mokslininkai šiandien naftą vadina žemės kraujotaka. Kitaip sakant, kaip kraujas iš karto ima atsistatinėti žmogaus organizme, taip ir nafta atsistato žemės gelmėse. Žemė – tai organizmas. Todėl karo kurstytojai neretai, negailėdami, degina ištisus naftos telkinius. Tai reikia prisiminti Iraką bei kitas vietovės. Todėl okupuojant naftą išgaunančias šalis, kalbama ne apie finansinę naudą savo, o apie finansinę žalą kitiems. Kitaip tariant, tikslas pirmiausia užkirsti kelią, bet kokiam savarankiškumui. Tai yra ekonominė nepriklausomybė šalių, kurios dar yra nepriklausomos. Suprantama, okupuoti naftos telkiniai iš karto netarnauja kaip kišenpinigiai savo valdžios struktūrų sukūrimo procese, tačiau tai tik antraeilis dalykas. Antrasis JAV strategų ėjimas sekė 2011 metų pradžioje. Tai buvo sąmoninga, nukreipianti nuo tikrojo tikslo strategija, kuri iš pirmo žvilgsnio atrodė visiškai nenuosekli. Perkeltinė prasme, preliminariai skaičiavimais globalus strategas savo šaškę pastatė pačiame atokiausiame kampe, lyginant su pirmąja šaške. Praktikoje tai atrodė taip. Kadafis taiga apkaltinamas kaip žiaurus diktatorius ir sprendžiamas į kampą. Kasdien pagrindinė tema tampa, neva siaubingai, dėl jo kaltės skriaudžiama ir niekinama Libijos tauta.
Tačiau visa tai buvo daroma su tikslu iš anksto įkaitinti galvas visame pasaulyje ir pateisinti karinio įsiveržimo būtinumą prieš tautą ir politikus, kitaip tariant, instrumentalizuoti tautas bei visuotinę politiką sekančiam žaidimo ėjimui. Tačiau pasaulinė bendruomenė niekada neišgirdo fakto, kad JAF vyriausybė jau rankos paspaudimo Kadafijų metu kruopščiai ruošė teroristinės grupuotės Al-Qaida bei sukilėlius kovai su Muamaro Kadafio vyriausybė. Ir vėl nežinodamas Europos tautos visos MIP iki nepriklausomų švietimo įstaigų leidosi instrumentalizuojamos, sąmoningos, iš anksto suplanuotos JAF režimo strategijos. Kiekvienas pilietis, kurstytojų suklaidintas ir pasisakęs prieš diktatorišką Kadafio režimą, pasitarnavo konflikto kurstytojų naudai ir tuo pačiu įteisino globalių strategų suplanuotą įsiveržimą. Kai kurie Europos žaidėjai pernelyg vėlai pastebėjo, kad tiesiog pagelbėjo priešininkui užimti pergalingą poziciją. Kai kurių kanalų noras plačiau nušviesti žmonėms apie tai, kas vyksta, visose MIP perėjo į vieningą tylą. New York Times dar ir apgavo žmonės, sąmoningai pavadindamas konfliktą Libijoje pilietiniu karu. Mūsų sprendimas aiškus. Libijos tautą būtina apsaugoti. Apie 6 mėnesius trukusį NATO karą prieš Libiją buvo užsiminta geriausiu atveju tik laisvose ir nepriklausomose MIP. Apibendrinsime. Šiame žaidimo eime Amerikos strategams visiškai nerūpėjo geresnės gyvenimo sąlygos Afrikoje. Jie tiesiekė išplėsti savo globalias valdžios struktūras. Die Aufrichtung besserer Lebensverhältnisse in Afrika, sondern einzig den Ausbau ihrer eigenen globalen Machtstruktur. Triukšmingas demokratiškų struktūrų paskelbimas Afrikos žemynė tai buvo iliuzija, tikrasis tikslas – nukreipti ir instrumentalizuoti kaimyninės tautas. Iš tiesų, globalaus dominavimo idėja neleidžia pakilti ne vienai arabų šaliai. Tie, kurie puola Europą, nuolat nusitaikė į visišką nepriklausomybės, tai yra dar neamerikonizuotų šalių savisaugos atėmimą. Trečiuoju strateginiu ėjimu Libijos karo lauke 2011 m. spalio mėnesį masinio gimtojo Kadafio miesto bombardavimo ir nežmoniško paties Kadafio nužudimo metu karas pasiekė kulminaciją. JAF valstybės sekretorė tuo metu buvusi Hillary Clinton džiugiai pakomentavo: mes atėjome, pasižiūrėjome ir jis mirė. Vėl pagal planą visos MIP, visos tautos buvo instrumentalizuotos Hillary Clinton dvasioje, skelbiančios apie Kadafio nuvertimą, kaip apie engiamos Libijos tautos išvadavimą. Vėl apibendrinsime. Šiuo pergalingu žygiu niekuomet nebuvo siekiama išlaisvinti engiamus žmonės nuo diktatorius arba paskirti JAF patikėtinį Libijos vyriausybėje. Seniai suplanuotas tikslas yra susilpninti Europos žemyną. Kryptingai sukurti milžinišką chaosą Europos namuose. Kad ji visiškai išsekusi, kada nors priimtų naująją globalių žaidėjų pasaulio tvarką.
Pažvelkime į ketvirtąjį žaidimo etapą, bei vedantį į pergalę karo kurstytojų ir jų liokajų politikoje ir MIP ėjimą. Šiandien, 2015 metais, praėjus ketveriems metams, tai atsiskleidžia siaubingiausių būdų. Agresorius pasiekė aukščiausią savo tikslo viršūnę – pabėgėlių srautą, kuris milijonais tvindo Europos šalis. Libija, kažkada turtingiausia Afrikos šalis, guli griuvėsiuose. Destabilizuotos ir kaimininės šalis. Visur neturtas, kančios, vagystės, korupcija ir visa kita. Libija Kadafio valdymo metu. Beprocentiniai kreditai. Nemokama elektros energija. Nemokamas mokslas. Nemokama medicininė priežiūra. Jaunavedžiams skiriama paverčiant į eurus 45 tūkstančiai eurų būsto įsigijimui ir šeimos sukūrimui. Dalis lėšų gautų iš prekybos nafta betarpiškai pervedama į Libijos gyventojų sąskaitas. Kadafis buvo beužbaigęs stambiausią pasaulyje vandens vamzdynų projektą per Saharą, siekiant pagerinti vandens tiekimo gyventojams ir žemės ūkiui. Dabar, kai europiečiai vis labiau painėsi ginčytinuose politiniuose klausimuose dėl pabėgėlių ir nesutarė dėl socialinės pagalbos, religinių konfliktų ir būsimų nuostolių, jie, ėjimas po ėjimo, daro būtent tai, ko iš jų nori tie, kas paspendė spastus. Taip mes iki kraujo daužome vienas kitam per galvą, o viską instrumentalizuojantis Amerikos globalusis žaidėjas jau vėl tris žingsnius priekyje mūsų, kas dabar, klaidingame kontekste, užtaria nelaimingus pabėgėlius ir kovoja prieš griežtą prieglobščio politiką, vėl žaidžia Amerikos strategų bei finansinės oligarchijos naudai. Bet jie ir yra tie, kurie plukdo perpildytus pabėgėliais laivus su Amerikos vėliavomis link Europos sienų. Mes vėl apibendrinsime. Čia nekalbama apie karo aukų gelbėjimą arba didžiulę finansinę naudą iš organizuotos prekybos pabėgėliais. Tai tik smulkus kišenpinigiai kelyje į tikrąjį tikslą. Koks yra tikslas? Absoliutus Europos susilpnėjimas ir viso neamerikoniško pasaulio destabilizacija. Verčiau patikėti dabar, kad strateginis karas prieš Europą akivaizdžiai apskaičiuotas Amerikos administracijos siekiančios pasaulinio viešpatavimo, kaip kad bitininko bitės motinėlės paėmimas iš avilio. Bitininkas žino, kad per anksti paėmus motinėlę avilys pasmerktas žūti, taip ir Vašingtono vyriausybė tiksliai žinojo, jog po Kadafio nužudimo ir Šiaurės Afrikos šalių vyriausybių nuvertimo seka Europos destabilizacija. Panašūs sėjimai, kurie tikslingai nukreipia mūsų dėmesį nuo tikrojo ketinimo su tikslu instrumentalizuoti ištisas tautas MIP pagalba, daromi ir kitose gyvybiškai svarbiose mūsų gyvenimo srityse. Visiškai nežinodami, mes padedame apsišaukusiems pasaulio viešpačiams įgyti absoliučią valdžią virš mūsų pinigų, turto ir nuosavybės. Kaip tai vyksta? Mes žingsnis po žingsnio palaikome pasiūlytą mums patogų atsiskaitimą kreditinę kortelę. Mes globaliems žaidėjams perdodame absoliučią valdžią virš savo vaikų. Kaip? Mes, be pasipriešinimo, su valstybinėmis švietimo teisėmis, priimame mokamosios ankstyvosios seksualizacijos planus bei genderizmo ideologiją. Mes žaidžiame jų naudai ir tuo, kad nieko neįtardami atiduodame absoliučią valdžią virš savo tautinio suverenumo. Kokiu būdu? Mes vienbalsiai kartojame vedančiųjų MIP politiką, instrumentalizuotai dalyvaujame įvairiose manipuliuotose demonstracijose, kurios išaugs demonstracijų susirinkimų bei galų gale žodžio laisvės uždraudimą. Vietoj to verčiau perdavinikite šias gilias sąsajas iš lūpų į lūpas tautose. Platinkite filmus,
panašius į šį švietėjišką literatūrą iš rankų į rankas. Net ir dauguma baudžiamųjų tokių nusikaltimų tyrimų atliekami pavėluotai, nes į teisminę sistemą įsivėlęs neapriepiamas instrumentalizuotų valdininkų raizginys. Dar kartą apibendrinant. Raudona pasaulinių žaidėjų dėl valdžios linija driekiasi visur. Kalbama apie visų tautų noro stovėti ant savo kojų susilpinimą iki pavaldumo vienai pasauliniai valdžiai. Po savo kryžiaus žygio ji jokių būdų neatsisakys visų tautų pavergimo. Nuo šio momento prasidės tikroji vervaldystė. Tuomet per vieną naktį neteksime kolos ir alaus, narkotikų ir laisvo sekso, skanaus maisto ir atostogų ir panašiai. Visi tik dirbs ir tarnaus. Kam tarnaus? Suprantama, žaidimo laimėtojams, apsukriems globaliems žaidėjams, ateities pasaulio viešpačiams. Tokio informacinio karo ant žmogiškos neapykantos dvasioje akivaizdoje tautos panašios į mažus vaikus, kurie nepaisant didžiulio noro negali suspėti su tokia sparčia įvykių eiga. Taip pat ir mes, Klagemauer TV, esame įtraukti į šį informacinį karą. Kartais ir mes susidurime su klaidinančia strategija per instrumentalizuojančius kontrargumentus ar tiesiog neteisingus teiginius. Trumpai tariant, mes prašome jūsų pakantumo, jei staiga pralaimėtume kokiame nors ėjime prieš vis labiau tobulėjančius strategus. Deja, nesame apdrausti nuo klaidingų pranešimų arba slaptų bandymų instrumentalizuoti. Padėkite mums įveikti vis klastingesnius karo ir dezinformacijos metodus. Padėkite mums savo žiniomis bei panašių laidų platinimu uždegti šviesą šiame tamsiame žaidime. Rašykite trumpus straipsnius, atskleidžiančius tokio pobūdžio strateginius sumanimus ir siųskite juos mums. Padėkite žmonėms įsisąmoninti vėl ir vėl pasikartojančius globalių strategų veikimo modelius dar pačioje užuomazgoje ir be gailesčio traukti piktus kėslus į šviesą. Nebūkite abejingi, matydami šiuos faktus. Yra svarbus būtent jūsų dalyvavimas. Galingiausias instrumentas karo kurstytojų rankose – mūsų pasyvumas, jų ginklas – mūsų pasyvumas. Klagemauer TV. Nicht gläserne Bürger, gläserne Medien, Politiker und Finanzmogule brauchen wir.